Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki atvykę į Šiaulių areną. Šiandien čia mes matysime dar vienas beseifų Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Ir šiandien mes turime Šiaurės Lietuvos derbį, galima taip sakyti. Ore. Donatas Sabeckis meto per varžovą ir pataiko per Igną Vaitkų. Baslykas prieš jį. Baslykas gerą energiją buvo įnešęs, tarkime, ir Palangoje rungtynėse, kuriuose žaidė šiauliečiai su Gargždų Kultūromis. Vaitkus prieš jį Sabeckis metimas ir pataiko Ignas Vaitkus per varžovą. Aikštėje. Būtis. Martynas Varnas. Gerai atsidengė korpusą. Dairas Gražins, kamuolį vėl į žaidimą, vėl Kuksikas, nieko nelaukdamos atakuoja iš karto po pagavimo. Jis Varnas mato būtent šiuos krepšininkus kaip kūrėjus. Taip pat Antanas Reikaus, Sabeckis tikrai nėra statė. Zore, nugarai krepšį, klysta, Kurmonavičius kamuolį perima, greita ataka, vienas prieš vieną į kontaktą ir dėjimas iš viršaus Martynas Pocetas. Visas Kurmonavičius, kuris taip pat beje yra žaidė Šiaulių komandoje. Čia metimus iš toli ir pataiko Kepičius. Šiauliečiai ir toliau bando žaisti žemesniu penkitu ir sėkmingai tai daro. Vienas prieš duvyje, vienas prieš vieną, Elinas į kontaktą ir du plus vienas. Kamuolį atkovoti, jeigu jau nebuvo pakeistas ir atlikti rezultatyvų. Dėjimas iš viršulės. Atgražina kamuolį žaidimo, Gentopas Kep. Nepavyko įmesti kamuolio Urbučiui, Stankevičius pataiko iš toli. Skora Pocevičius labai greitai leidžiasi į baudos aikštelę, šokdina varžovą ir tupto tritaškį Evaldas Šaulys. Ten Paulius Danusevičius išvengti stovinčio varžovo, neįsirėžė jį, nebuvo pražangos puolime. O galiausiai Skori Elino. Čia po to ir Kuksikui perima kamuolį Mangas, greita ataka ir 2 plus 1. Pirmą kartą šiandien 3 rezultatyvus perdimus, bet taškų taip ir nesurinko. Mangas pro galinę liniją ir fantastis. Vėl Martynas Varnas, klaidinamas judesys, laužomo šiūrės. Rezultatyvus perdavimus pabaigos, Veiro perdavimas, Kersas nusimeta dar kamuolį Justas Furmonavičius ir pita buvusi. Evaldas Šaulys, du varžovai prieš jį, pataiko Evaldas Šaulys. Eimantas Stankevičius. Zore puikiai skaito žaidimą, atlieka perdimą įkertančiam Urbučiui. Urbutis prieš du varžovus ir vis tiek įlaužia. 7 sekundės atakai, Sabeckis iš toli nepataiko, Stankevičius atkovoja kamuolį, perdavimas ir Zore dėjimas iš viršaus. Reikia pereiti varžovų aikštės pusę ir turbūt čia metimo Eimantas Stankevičius jau nebeatliks.